Treneriai sveikinimai su pergalė. Pirmiausia, jūsų mintis ir komentaras apie šią Dvykovą? Tai manau, buvo du skirtingi keliniai. Pirmą kelinį, manau, Šiauliai buvo tikrai daug geresnė ne komanda nei mes ir mes neįsirinkdavom žaidėjų, jie susikūrė keletą momentų įmušę į vartį anksty rungtynėse, tai manau davė jiems įkvėpimo ir jie toliau žaidė savo žaidimą ir matosi, ten pakeis du, trys žaidėjus pašiaulius vis tiek, jie, jie yra pasitikinti savimi ir tas žaidimas pas juos kuris yra pastatytas treneriui, jie žaidžia, jie žaidžia gerai. Bet na, per pertrauką reikėjo biški pakoreguoti visą tą situaciją, kas, kas, kas vyko pirmam keliniui. Ir manau, antraam keliniui keitimai ir Ugo, ir Elifas, kurie išėjo, jie mums davė daug energijos ir pradėjome laiminėti tos pirmus kamuolį susigabinti. Ir manau, pelnėme du gražius įvarčius ir manau turėjome dar ne vieną progą tokią neblogą, kur galėjome pasižymėti kiek esate patenkintas plano žaidėjų išpildymų, ypatingai vertinant tą situaciją, kad pasisvelgiai žaidėjai keičiasi, vieni gali vienose žaisti, kiti negali kitos ir šiandien vėl buvo epizodas dėl traumos. Na dabar toks etapas, aš manau, daugelis komandų turi tokių problemų ir dėl traumų ir, na, vieni žaidėjai išvyksta, kiti žaidėjai atvyksta. Mes, mes tokie patys ir, na, reikėjo, reikėjo biški pasikeisti. Ir adaptuotis prie to, ką turime, na, sakau, pirmas kelnys jisai visiškai nepavyko. Na, nesu patenkintas pirmu, bet, na, sakau, antras kelnys jau, jau buvo tai, ką noriu matyti aikštėje. Buvome agresyvūs, buvome e, gana geri su kamuliu ir aštrus atakoje. Per rungtynės, tiksliau, porą rungtynių prieš Dainava ir sakėt, kad pirmas kelnysis komandai nepavyko, šiandien vėl, kaip manot, kur yra to priežastis? E... Na, nereikia nuvertinti varžovą, varžovas čia nėra pralaimėjęs ir iš viso sezono metu ir čia tik antras pralaimėjimas, tai kaip ir sakau, jie, jie pelnytai yra ten, kur jie yra ir jie žaidžia gerai, jie pasitiki savim ir, ir, na, šiandien atvažiuoti čia ir, ir laimėti, aš manau, tai, na, na didelis įvykis mums, to labiau, kad mes irgi tokia komanda, kuri, kuri banguoja, kuri, kuri, na, nepasiekia tų stabilių rezultatų. Tai aš, aš, aš džiaugiuosi, džiaugiuosi už vaikinus, nes jie atitirbo tikrai, tikrai super antragėlį. Aleksas Sauza jau oficialiai paskelbėt, jog prisijungia prie jūsų, turbūt jau kitą mėnesį jau galės jis ir žaisti, kokia jo reforma, ką, ką matot, matot paskutiniu metu ir galbūt dar kokių naujokų išvysim pas jūs. Aš manau, jisai Duos mums dar labiau aktyvumo atakoje, tai žaidėjas, kuris na, tikrai žaidė gerą, gerą sezoną praeitais metais, buvo aktyvus krašte, žaidėjas, nu, kurį aš žinau gerai, kuris mane žino, dėl to jisai ir grįžo, nori žaisti, nori, nori vėl būti tame, tame lygyje, kuriame buvo praeitais metais. Aš džiaugiuosi, kad jisai pasijungė pas mus ir na, turėsiu daugiau opcijų atakoje. Ir, na, selekcinis darbas jisai vyksta, mums be abejo reikia dar keletą žaidėjų ir mes ieškome ir tikiuosi, kad surasime juos. Vilijui gal jau žinot maždaug, kas ten nutiko ir kitiems ten irgi buvo tokių situacijų. Na, aš manau, šiandien rungtynėse buvo nemažai tokios aštros kovos ir, ir, ir šių liučių komandų yra nukentėjus, matosi, ir, ir mes esam nukentėję, bet, na, aš manau, sakyčiau, tas futbolas buvo toksai gana. Gana aštrus ir nei viena komanda nenorėjo nusileisti. Tai yra tos, tos traumos, mikro traumos. Tikiuosi, kad ten nieko rimto ir artimų laikus įsigrėž.